Sveiki gyvi, mėly bičiuliai, sulaukę sekmadienio popietės ir pagrindinio Bet Safe LKL savaitės mūšio Uostamiestyje Švyturio arenoje. Šyvuojantis ex-Kauno Žalgirietis maitina kamuolį Simą Galdiką. Šis lieka su dviem žmonėmis, Laimonas Kisielius iš toli. Krepšinio lygoje. Pažiūrėkime, yra laužiama iš po krepšio Edgaras Želionis vėl dar. Lanovas sustabdytas su padvigubinta gynyba ir Pangosui šansas. Prasta gynyba, jeigu jau Pangosas laik. Neina Galdikas į pagalbą. Vaitas iš toli. Eurolygoje. Galdas. Laknis pasirodė aikštėje. Želionis blokuoja Vaitą. Jis dažnai ko ne. Jo, gerai. Tada Galdikas turi skaityti žaidimą gynyboje. Neperskaitė. Ir seivotis 3 taškai. Akimirką pavėlavo Bena Udrichas. Antras. Pasirodys aikštėje su Akseliu Tupanu. Puikiai gasimas Galdikas. Čia žaidžiukas. Jau tą paaiškinsime, nes daug žmonių stebė, kurie nėra. Opa, Želionis su varžovo pražanga, mes vieną baudą. Vėl grįžo Klaipė rezultatyviausių žaidėjus, dar Vaidas neminėjo. Puikiai rungtyniaujantis Simas Galdikas su 12, Edgaras Želionis su 11. Yra geriausi savo komandoje. Tačiau klaida, Žalgiris lieka su tomis pačiomis, su keturimis, dabar jau klaidomis. Pangosas renkasi Vaitą ir tik tada Deivisui pats trikartis. Čia identiška situacija, vėl žaidžiama su Galdiku 2-2, šis dvigubinta gynyba. Žalgirio Chill Leaders kovos su Lietkabelio Dance Team ekipa. Dar viena klaipėdiečių klaida. Želionis. Įsikėti ginamaisis klaipėdiečiai, Želionės prieš Micičių. Aukštai išsineša kamuolį Micičius. Mes žiūrime, kas vyksta toliau. Kisielius. Iki galo Tomas Delis. Bet kaip buvo įžaistas fantastiškai. Amerikietis. Balionas. Krepšio link metimas, ne į krepšį. Vaitas vaitiškai užbaigė ataką. Neblogai gynės asmeniškai, aš manau, kad čia nelabai teisingas sprendimas. Netikėtumo faktorius norėtas išnaudoti. Kamuolį atkovoja. Kaip šiandien kaunasi Simas. Šulskis nemeta iš galo. Penktasis Vytauto taškas. Pražungų taktika. Tik toks scenarijus. Nu greičiau reikia žaisti Jerry Johnsonui. Galdikas ir Brandono Deiviso blokas. Kauno Žalgiris iškovoja. Dar vieną pergalę, lieka vienvaldžių turnyro lentelės lyderių. Na, o Neptūnas nutraukia savo 8 iš eilės laimėtų rungtynių seriją. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.